Sedekerskis kaip išmaudo Kivaraitą ir skrenda. Tadas Sedekerskis štai taip prisistatydamas visiems šių rungtynių žiūrovams ir štai taip atidarydamas savo taškų sąskaitą. Tada. Ir čia Tadas Sedekerskis visiškai laisvas ir pataiko. Ir Vilniaus Lietuvos rytas artėja prie dešimtosios pergalės iš eilės BetSafe LKL čempionate. Čia Tadas Sedekerskis ir vėl tu taškai su pražanga, na, atrodo. Tai kokia graži ataka ir jie dviem taškais iš pokreblių yra iškovoję Antano Sireiko saugledinėj. Sedekerskis du. Kaširova, žaidimas labai labai pagreitėjo. Ir į vieną, ir į kitą pusę, pažiūrėkime, bėk ir mes, rungtyniauja visi. Ir tokiame greitame žaidime Alytaus Dzūkijos komanda tiesiog nes.